tai projektas, kurį labai labai norėčiau trumpai papasakoti, net nežinau, po Dariaus Kuolio kalbos, tai tikriausiai yra iš tos beprotiško patriotizmo išaiška. O tikriausiai į ką pavyko, jisai išvirto į tą respublikos meilę, respublikos patriotizmą. Nes situacija 2008-2009 metais buvo tokia, kad krizė, bedarbystė, streikai. Tuo metu pasakyti, kad esi patriotas, tai iš tikrųjų buvo tolygų pasakyti idiotas, nes apie meilę tėviniai, kai jinai neturi žmonės ko pavalgyti, iš tikrųjų buvo tikriausiai galbūt beržės reikalas. O mūsų tikslas buvo pasakyti garsiai ir išdidžiai. Ir iš pat pradžių patiems sau, kad Lietuvos vardu yra 1000 metų. Ir su tuo tikėjimu mes išplaukėme į pasaulį, kviesti pasaulio lietuvių Lietuvos vardo šventėjai. Kas gavosi? Kuo ilgiau mes plaukėm, tai pirmosios galbūt lietuvių bendruomenės buvo Australija, Naujoji Zelandija, tada atsirado tikėjimas, atsirado iš tikrųjų tikri, neišgalvoti žodžiai apie meilę tėviniai, kaip tie žmonės mūsų sutikdavo, kaip jie gėdodavo tautišką giesmę, kas jiems buvo Lietuva. Ir antras jausmas, ką mes pajutom, kad iš tikrųjų turim kuo didžiuotis, kad Lietuvai yra 1000 metų. Jūs įsivaizduojat, atplaukėm į Australiją, stovim vietoj, kur tikriausiai ta vieta tiek garbinga, kad ten, kaip sakė Anglijos karalienė Elžbieta, jeigu atplauktų su savo laivu, ten stovėtų. Ir žmonės sako, mums yra dar tik tai 200 metų, o jums 1000. Jūs 5 kartus, ta prasme, labiau pagarbos verti. Tai taip pasaulis mūsų priėmė. Kai mes kita bendruomenių grupė buvo Argentina, Brazilija, kur tie Lietuvos išeiviai, migrantai iš Lietuvos buvo tikriausiai, tai yra po pirmojo pasaulinio karo daugiausia. Žmonės myli ten Lietuvą. Ir tikriausiai galbūt tai yra sunku man sakyti, ir tą mes tūkstantmečio odisėjos dalyviai tą supratom, kad būdami tenais iš tikrųjų pajunti, kad gyveni savo šaly, kokie jinai bebūtų, bet jinai yra mūsų tėvynė ir ją mes privalom mylėti. Savo vėliavą mes plaukėm su didžiulė 40 kvadratų vėliava. Jie iškeldavom pasaulio uostose. Ir kaip vienas lietuvis pasakė, vienas iš tų plaukiančių sakė, o jis įsivaizduoja, sako, aš ant šitos vėliavos visą savo vaikystę praleidau. Sakau, kaip taip? Sako, tam bute 40 kvadratų. Tai va tokio dydžio vėliavą mes iškeldavom pasaulyje. Ir jinai plazdėjo ir prie Manhattane pačiam, New York'e, prie pasaulio prekybos rūmų, jinai ties Sidnėjos opera. Šiai Lietuvos vėliavai buvo pakeltas Tauerio tiltas ir galbūt vertėtų pasakyti ne lietuvių žodžius, o tai buvo Lietuvos konsulas Velse, kai buvo susitikimas su juo. Suprantat, lietuviai, kad nedaugelio šalių vėliavom Tauerio tiltas buvo pakeltas. Tai reiškia, kad mes patys apie save blogai mąstom. Mums reikia, kaip čia sakyt, to tikėjimo savimi, ne to nuolankumo, ne dar kažko, o iš tikrųjų esam 1000 metų šalis. Vėlgi apie tą, vadinkim,
Respublikos patriotizmą, kaip Darius Kuolys sakė, kad tai turi būti abipusė meilė. Tiek žmogus, kuris gyvena šalyje arba yra to šalies pilietis, turi šaliai duoti, bet ir šalis turi duoti. Tai yra, čia audito domenim yra apie 63 tūkstančiai litų yra išleista per 63 milijonai litų per 2005-2008 metus Lietuvos įvaizdžių, per visokias ministerijas, per viską, per taip toliau. Tūkstantmečio odisėjos projektų valstybė davė lygiai nulį. Bet kas gavos? Tikriausiai tai yra ta mūsų pačių pareiga, kad jeigu gyveni savo šaly, duoti tai šaliai, ką gali. Ir apie Lietuvą rašė pasaulio spauda, kalbėjo televizijos ir kas dar geriau, kaip toks pavyzdžiui pavyzdys iš Australijos, tai yra mes papuolėm į Australiją, papuolėm atplaukėm specialiai gruodžio 31 dieną. Ir kaip žinot, yra Sidnėjoje tie didieji fejerverkai, kai tipo, kaip visam pasauliu yra pranešama naujieji metai ateina. Tai, sakykime, Australijos nacionalinė televizija ir dar kitos televizijos anonsuose sausio pirmą dieną rodė tokį reportažą, kai visas Sidnėjus maudėsi fontanuose sutikdamas naujus metus, Lietuva turėjo savo ypatingą šventę. Reiškia, mes tada ten 9 valandom anksčiau pradėjome savo Lietuvos vardu tūkstantmečio metus. Ir tai yra 20 milijonų šaliai pasakoma apie Lietuvą. Ką Australijos lietuviai sakė? Sakė, ar jūs žinot, kad nuo sąjūdžio laikų tai yra pirmas kartas, aplamai pirmas toksai globalus paminėjimas Lietuvos ir dar vienas nuostabumas, kad ne apie blogą žinias kalbama, o apie šalį, kuriai yra tūkstantis metų. Apie tą pilietiškumą ir patriotizmą. Tikriausiai tai yra mes tūkstantmečio odisėjos metu daliname tokias skrajutes, kur norėjome, kad jos būtų sugražintos čia į Lietuvą ir skrajutėje buvo žodžiai, aš didžiuojasi Lietuvą, nes. Ir tokių atvirukų mes surinkome daug, jos yra dabar Vilniaus Gedimino bokšte, bet yra šitie žodžiai parašyti vienos Latvijos mergaitės lietuvės. Koks aš, koks tu, tokia ir Lietuva. Tai labai labai gerai apibūdina, kad mes patys savo turime turėti pagarbos ir tada, kai mes jausime iš savęs kiekvienas pagarbą šaliai, kai mes išvažiuosime iš Lietuvos savaitėj, galbūt mėnesiui, galbūt visam gyvenimui, mes niekada nepasakysime apie tą Lietuvą tada, čia bloga, čia gyventi, čia taip toliau. Mes pasakysime kažkokias geras naujienas. Tai yra, iš mūsų pačių lūpų irgi sklinda įvaizdis, Lietuvos įvaizdis. Šią skaidrę įdėjau todėl, kad galbūt dėl vienų žodžių, kurios pasakė vienas iš įgulos narių, tų įgulų buvo 11, bet mes sėdėjome Sidnėje, didžiulė trispalvė plevėsoja, Raimundai, ar tu supranti, kad kaip pradėjome šitą žygį, tu vienas tikėjai. Sako, dabar, nes mums rūpėjo plaukti su labai gera jachta, plaukti aplink pasaulį, sako, dabar mes esam Lietuvos ambasadoriai. Kadangi labai mažai laiko, tai į ką visą tai ėjo? Mes plaukėme ir mes kvietėme. Vienu metu, vienu kartu kažką padaryti savo šalies garbiai. Ir ta forma sugėdoti tautišką giesmę, jinai tikriausiai atsirado, mes nebuvom sugalvoję jos iš pat pradžių. Mes tik tai žinom, kad kažką norim padaryti, kad viso pasaulio lietuviai padarytų kartu. Jinai atsirado Australijoje. Kai žmonės iš tikrųjų tą
himną gėda truputį kitaip, negu čia mes Lietuvoje, galbūt ir mes Lietuvoje taip gėdosim. Ir tikriausiai apie temą šios konferencijos - pilietiškumas, ar jisai įgimtas ar ne. Australijos lietuvė labai gražiai atsakė. Kai aš gėdu Australijos himną, ranką pridedu prie širdies. Kai gėdu tautišką giesmę, verkiu. Tai yra, kai patriotizmas bus lygus pilietiškumui, mes iš tikrųjų galėsim žymiai lengviau, žymiai būtų geriau. Dabar realiai tikriausiai galbūt kažkas ir daug kas matė tą tautišką giesmę. Aš paleisiu tą tautišką giesmę iš pasaulio. Siūlyčiau galbūt nesistoti, kad taip įsijauskite tą Lietuvos didybę. Kokia jinai didelė, galbūt kaip geografiškai mažai ir taip toliau, bet mes sugebėjom būti globalus ir būti visame pasaulyje.
Tai iš tikrųjų skaitiniai rezultatai tokie, kad 46 procentai pagal tyrimą lietuvių tą akimirką buvo apsijungę. Apsijungę vienam patriotizmo jausmui. Bet tikriausiai rezultatas yra dar didesnis. Ne tai, kad kiek mūsų buvo apsijungę, bet su tokiu įvykiu, su tokiu tautiškos giesmės savo šalies himno gėdojimu, mes tapom vienintelė tauta pasaulyje, kuri savo šalies garbiai gėdojo tautišką giesmę, gėdojo savo šalies himną. Ir kalbant apie patriotizmą, tikriausiai lietuvių tauta visą laiką susivienyje, kai yra bėda. Dėl nepriklausomybės, dėl laisvės, kai reikia apginti savo šalį. Susivienyje, kai yra pergalė, kai laimi mūsų krepšininkai, kai laimima dar kažkas. Tai 1000 metų irgi buvo ir yra mūsų šalies pergalė. Tad apie ką norisiu pasakyti, kad ir metai po ir šiais metais buvo kviečiama gėdoti tautišką giesmę. Tarsi savivaldybės tą projektą palaikė ir pasaulis irgi gėdojo, bet šiais metais tam bus tikrai priduota daugiau pastangų ir kreipsimės į mokyklas. Ir nors tai yra vaikų atostogos Liepos 6 dieną, bet tikrai kviečiu Lietuvos mokytojus padaryti tai, kad lietuvių tauta turėtų savo unikalią tradiciją. Ir mes iš tikrųjų pasaulyje didžiuotumės tuo, kaip kad esame tauta, kuri turi tokią patriotinę tradiciją. Tai tiek, ačiū.